Išgirdę žodį ekologiški produktai, žmonės reaguoja įvairiai. Vieni džiaugiasi, kad tokių yra, kiti masto skeptiškai ir sako, jog aplink tiek daug apgaulės, kad pasitikėti negalima. Todėl mes kaip tik dabar ir paruošėme siužetą apie bene dažniausiai mūsų vartojamus ekologiškus pieno produktus. Kaip ir anonsavome, apie jų kelią nuo karvutės iki mūsų stalo. Tais laikais, kai žmonės šaltuoju metų periodu negalėjo nusipirkti daugelio daržovių ir vaisių, tuomet jiems pavasarinis gamtos pribudimas teikė itin daug džiaugsmo, nes jie žinojo, kad gamta ir vėl dovanos įvairias gėrybės. Ir dabar, kai parduotuvėse ištisus metus galima nusipirkti ir braškių, ir pomidorų, tokie dalykai prarado ankstesnę vertę. Vis dėlto pastaruoju metu itin garsiai ir plačiai vėl kalbama apie tikrus kokybiškus sveikus produktus, kuriuose gausu natūralių pavasarį taip reikalingų vitaminų. Šiandieninis žmogus rūpinasi savo sveikata, todėl ir mitybai maisto produktų kokybei ir jų sudėčiai suteikia daug dėmesio. Sveikiau gyventi nėra taip sudėtinga, o ekologiški produktai neveltui elitui tik skirta prabanga. Netgi atvirkščiai, manau, kad sveikai maitintis, sveikai gyventi, kartais netgi pigiau. Tačiau, nors ir nenorint keisti savo gyvenimą iš esmės, visgi reiktų žengti bent keletą žingsnelių savo ir savo vaikų labui. Pats paprasčiausias būdas – pasirūpinti sveikata ir savijautą rinktis tik ekologiškus produktus. Ši šeima, kaip ir daugelis jaunų šeimų auginančių mažus vaikus, neįsivaizduoja savo kasdienybės be pieno gaminių. Jei kokio pomidoro dar galime palaukti pusmetį, tai be pieno dažnas mūsų neapsieina ne vienos dienos. Todėl itin svarbu, kad kiekvieną dieną gaunami produktai būtų kokybiški ir naudingi mūsų organizmui. Na, pienas ir pieno produktai yra ta produktų kategorija, kuri maisto pasirinkimo piramidėje yra išskirta į atskirą grupę. Tai reiškia, tų produktų žmogus turėtų valgyti kiekvieną dieną. O vaikai, būtent augantis organizmas, turėtų gauti pieno ir pieno produktų per dieną 500 gramų, ne mažiau. Skeptikai sako, kad šiais laikais nėra nieko ekologiško. Ir juo labiau nerasime sūrelio ar jogurto, kuris bus pagamintas nenaudojant konservantų. Tačiau Žemaitijos pieno gaminama produkcija Dobilas būtent tokia. Dobilas – tai aukščiausios kokybės produktai, griežtai ir kontroliuojami, ženklinami ir sertifikuojami pagal žemės ūkio taisyklės ir Europos Sąjungos tarybos reglamentą. Gamybos ir parduodamų produktų kokybės kontrolę vykdo nepriklausoma tyrimų laboratorija, sertifikuota Vokietijos akreditavimo tarnybos. Žemaitijos pienas griežtai prisilaikant įteisintų gamybos būdų Dobilas, kuris yra užpatentuotas, gamina pagal šitą technologiją ekologiškus produktus. Jų sudėtyje nėra nei sintetinių maisto priedų, genetiškai modifikuotų produktų, jie neužteršti cheminėmis medžiagomis, jogurtų ir sūrelių sudėtyje esantis vaisiai ir uogos, be cheminių trašų ir sintetinių pesticidų. Uogos yra iš ekologiškų ūkių. Dobilas – tai įvairių skonių jogurtai, varškiai, sūreliai, varškiai, pienas, fermentinis sūris. Nuo šiol galite paragauti ir naujo ekologiško jogurto su obuoliais bei grūdais. Šį pavasarį jis gali tapti jūsų mėgstamiausiais pusryčiais ar net desertų po pietų. Kruopščiai atrinktas jogurte esančių priedų derinys ne tik suteikia jogurtui originalų skonį, bet dar ir padidina jo maistinę vertę. Visi šios linijos jogurtai pagaminti be krakmolo ir želatinos, o kreminė konsistencija pasiekiama pridedant aukštos kokybės pieno baltymų, kuriuos žmogaus organizmas lengvai įsisavina. Šio pavasario naujiena – ekologiškas pienas Dobilas, nuo šiol jo ir patogiame 330 ml buteliuke, kad jums ir jūsų namiškiams būtų po ranka, kad ir keliaujant į mokyklą ar į darbą, ir tiek, kiek tik tai reikia. Tik užtikrinant laisvai pievose besiganančių gyvulių gerovę, karvių, harmoniją su švara, neužteršta aplinka ir prisitaikant visų reikalavimų yra galimybė pagaminti aukštos kokybės ekologišką pieną ir šio būtent tos pieno produktus. Ekologiškai pieno produktai Dobilas yra gerai vertinami vartotojai, o ekspertai ir žinovai vertino netgi aukso medaliu. Pienas Dobilas gaminant, taikant pažangiausią Europoje bet kokią technologiją, kurios dėka produktui suteikiamos išskirtinės maistinės savybės, leidžiančios ilgai išlaikyti pieno šviežumą ir kokybę.
Pieno produktus rekomenduoja mitybos specialistai, nes piene yra daugiau kaip 200 įvairių medžiagų reikalingų organizmo ląstelėms atsinaujinti ir energijai gauti. Pieno produktai yra pagrindinis kalcio ir magnio šaltinis. Ekologiški pieno produktai Dobilas – tai, ko ieško visi, norintys savo šeimos nariams duoti tik sveiką ir kokybišką maistą. Šiuos pieno gaminius rasite visuose prekybos centruose.